Sveiki, šioje pamokoje kalbėsime apie paveldėjimą. Paveldėjimas tai yra tam tikra klasės galimybė, kaip ir paveldėti iš kitų klasės metodus, kurie tiesiog yra bendri. Na, kad visą tai galbūt paaiškinčiau nuo pačių pagrindų, tiesiog susikūriau kelis failus, kelias šalutinės klases, žmogus, studentas, mokytojas, pardavėjas, tai galite sustabdyti video ir padaryti tą patys. Ką norėčiau dabar pavaizduoti, tai yra gana paprasta, tik tai dažniausiai būna sunku surasti tinkamą kelią tą padaryti. Taigi, sakykime, kad žmogus yra toks kaip ir bendras apibūdinimas tiek studento, tiek mokytojo, tiek ir pardavėjo. Ir gali būti, kad surasti daugiau panašių profesijų, statusų ir taip toliau, bet esmė yra tame, kad visi tiek ir pardavėjas, tiek ir studentas yra žmonės. Ir kas yra žmogui būdinga, tarkim, žmogus gali turėti tam tikrą plaukų spalvą, gali turėti tam tikrą ūgį, amžių ir taip toliau. Tai yra bendra. Turės ir studentas šitus parametrus, ir mokytojas, ir pardavėjas. Tačiau studentas, ką galima pasakyti apie studentą, galima pasakyti, kokiam universitete jis mokosi, kokiam fakultete, kokia jo grupė ir taip toliau. Apie mokytą galima pasakyti, kokio dalyko jis mokytas yra. Apie pardavėją galima pasakyti, kokiai parduotuviai dirba, kokias pareigos, pareigos pardavėjas, bet kokiai parduotuviai dirba, turbūt būtų geriausiai. Ir pradėkime nuo to, kad nereiktų, galima sakyti taip, žiūrint iš programavimo pusės, kad nereiktų tiek studentui, tiek mokytojui, tiek pardavėjui aprašinėti tų pačių metodų, tų pačių kintamųjų, pavyzdžiui, ūgis, svoris, plaukų spalva, lytis ir taip toliau, kadangi jie yra visiems bendri. Tiesiog parašomas vienas metodas arba kažkokie kintamieji toj bendroj tokioj klasėj, kurie vadinama šiuo atveju, jeigu lietuvių kalboje, tai tėvo klasė, o visos šitos klasės bus vaikų klasės. Ir ką mes norime padaryti, kad vaikų klasės paveldėtų tėvo metodus ir kintamuosius. Tai yra, kad automatiškai priskirtume tiek studentui, tiek mokytojui, tiek pardavėjui žmogaus savybės. Taigi gal, kad paprasčiausiai tai pavaizduotų, sukurkime vieną metodą, kuris tiesiog pasakytų kažką tokio elementaraus apie žmogų, ką galima pasakyti. Manau, kaip jau minėjau, tiesiog pasakysiu, aš esu žmogus, turiu ūgį, svorį, amžių ir taip toliau. Susikūrė žmogaus objektą pagrindinėje klasėje, tai yra, kurioje yra main metodas šiuo atveju, mano pagrindinė klasė. Susikūrė žmogaus objektą, mes galėtume pasinaudoti metodą aprašymas ir jį būtent išvestų šį tekstą apie žmogaus objektą. Bet, sakykime, mes norime lygiai tą patį pritaikyti tiek studentui, tiek mokytojui, tiek pardavėjui, kadangi jie irgi yra žmonės. Taigi, kad nereiktų kiekviename tiesiog kiekvienoje klasėje lygiai to pačio kartoti, naudojame paveldėjimą. O tai atliekama labai paprastai, tiesiog prie klasės pavadinimo, klasės antraštėje rašoma žodelis, raktinis žodelis extent ir rašoma klasės pavadinimas, iš kurios norime paveldėti visus metodus, kintamuosius ir taip toliau. Šiuo atveju žmogus ir būtent šitą nusikopliuojam su Ctrl-C ir pridedame prie kitų klasių aprašų.
Ir tai reiškia, kad šiuo atveju klasės žmogus yra tėvo klasė, o studentas, mokytojas ir pardavėjas šios klasės yra sūnaus klasės ir tiesiog paveldi visus metodus ir visas savybės iš tėvo. Ir kad įsitikintume, jog nors nėra šioje klasėje, pavyzdžiui, pardavėjas aprašyta jokio metodo, tačiau susikūrė pagrindiniame main metode pardavėjo klasės objektą, mes galėsime naudoti metodą, kuris yra aprašyta žmogaus, šiuo atveju tėvo klasėje. Ir tai yra būtent dėl to, nes pardavėjo klasė, kaip ir visos kitos, paveldi visą tai iš žmogaus klasės. Na, galbūt tai yra painu ir kol kas neaišku, kam tai yra naudojama. Tačiau pažadu, kad viskas bus kur kas aiškiau. Taigi susikūrėme žmogaus objektą ir analogiškai visų kitų galima arba tiesiog studentų ir mokytojų, nu, improvizuokite. Ir pardavėja, tarkim. Na ir dabar, kad išbandytume, kaip veikia mūsų šitas visas sudėtingas reikalas, rašome objekto vardą, taškas ir pasirenkame metodą. Šitai yra vienintelis metodas aprašymas. Kaip matome žmogui, kur sukūrėme objektą Jonas ir mums visiškai sėkmingai leidžia parinkti metodą, kuris yra aprašytas klasėje žmogus, kadangi tai yra žmogaus objektas. Na, dabar pabandykim lygiai tą patį padaryti su, tarkim, studento klasės objektu, kuris neturi šio metodo, tačiau, kaip minėjau, jis šį metodą turi paveldėti iš tėvo, šiuo atveju žmogaus klasės ir, kaip matome, jokios klaidos nemeta. Lygiai taip pat Karolis pardavėjas turėjo paveldėti šį metodą ir vėlgi klaidos nėra. Paleidžiame programą ir matome, tris kartus atspausdino lygiai tą patį. Ir visa tai vyko dėka šio vieno raktinio žodelio extend, kuris nurodo, kad visi metodai yra paveldimi ir juos gali naudoti bet kuri klasė, prie kurios parašytas šis raktinis žodis. Tai yra dažnai naudojama, apskritai dažnai naudojama, ir su to galbūt daugiau susidursite mano pamokose, kai prieisime prie Windowsinių programų kūrimo. Na, dar ką galbūt norėčiau paminėti, kad gali būti paveldimi tik tie metodai ir tie kintamieji, kurie yra public tipo. Ir galime įsitikinti, kad pakeitus šio metodo tipo į private, toliau paveldėjimas yra negalimas, ta prasme. Metodai lieka paslėpti tik toje pagrindinėje klasėje. Tai dažniausiai naudojama tas private, tiesiog tokie metodam, kurie viduje klasėje atlieka kažkokius tarpinius skaičiavimus ir tiesiog jų nenorima perduoti kitiems. Dažniausiai susidursite su tuo, kad mums ne visiškai visi metodai, kuriuos paveldėsime vaiko klasėje iš tėvo klasės, tiks, todėl kai kuriuos metodus teks perrašyti ir tai vadinasi metodų užklojimas berods lietuviškai ir tai nagrinėsime kitoje pamokoje.